Šešėlis Lietuvoje traukiasi, iš tikrųjų reikia tuo pasididžiuoti ir pasidžiaugti. Žinoma, kad jis dar yra santykinai didelis, lyginant su kitomis šalimis, bet tikrai reikia prisiminti visuomet, kad tai už šešėlį atsakingas ne kažkas, ko mes nežinom. Atsakingi esame mes visi. Tos įmonės, kurios draugauja su šešėliu, jom arba nebus skolinama, arba skolinimas bus brangesnis. Tai gera žinia sąžiningam verslui. Tokios problemos yra ne kur kitur, bet žmonių galvose, žmonių požiūrėje, pasaulėžiūroje, na ir elgsenoje, kuri daugelį atvejų yra nekas kita, kaip visuomenės sąmoningumo rezultatas, ugdymo rezultatas. Praeitą savaitę buvo moksleivių, mokomųjų bendrovių mugė, kur vaikai, kaip tik jie, turėdami idėją, sugeba paversti tą realizavimą naudingų produktų gamybą, bet kartu sutvarko finansinę dalį, suprasime, kas yra mokesčiai, kodėl verta sąžiningai jos mokėti, kad tai yra bendrasis gėris. Valdžia turėtų galvoti, kaip mažinti reguliavimą, kad kitą kartą žmonės nueina į šešėlį dėl to, kad jiems per daug sudėtingai reguliuojama ir galvoja, geriau, aš nieko nedarysiu, tai nerodysiu, tai tada man nereikės ten sekti tų taisyklių. Apmokestinimo klausimas irgi yra tas noras, reiškia, išvengti PVM-o ar nemokėti kitų mokesčių, bet visuomenės toleravimas šešėlių, manau, kad yra viena dar iš pagrindinių šitų blogybių. Tai be abejo sektorius, kuris yra pats problematiškiausias arba daugiausiai keliantis komplikacijų mūsų veiklos priežiūros srityje, tai yra statybos. Tai yra statybos, toliau aptarnavimo sritis, aptarnavimo sfera, tai viešbučiai, restoranai, kavinės, ten taip pat pasitaiko nelegalaus darbo faktų ir mes turime dar vieną problemą, užsieniečių nelegalus darbas, ypatingai ukrainiečių imigrantų nelegalus darbas, tai čia irgi stebime tendenciją, kad didėja skaičius nustatytas tų žmonių, kurie atvyko iš užsienio dirbančių nelegaliai. Procentas netgi dažniau užsieniečiai darbinami nelegaliai negu lietuviai, ukrainiečių pavyzdžiui. Ukrainiečiai iš esmės, na, jie yra paprasčiausiai apgaudinėjami, realiai apgaudinėjami, kada jie yra įvežami nelegaliai ir tiesiog tam tikrai net yra tarpininkai, kurie renka tas grupės ukrainiečių, mes identifikuojame tokius atvejus, suformuoja ištisas brigadas ir jos nukreipia į statybas nelegaliai. Ir ypatingai tai yra aktualu privačiam sektoriui. Visą laiką reikalauja, kad kvitą duotų ar nelabai jums? Visada žiūrint, ką pirku. Jeigu menkneki, tai ne. Matotame problemą, kad dalis žmonių perka nelegaliai, sako, mažiau mokesčių surenka ir visi nukentė žmonės. Nu, yra tokia problema, aišku. Šiaip. Ne visada pati reikalauja, aišku, nu, kaip sakiau, kad kaip kokį rimtesnį daiktą, o šiaip tai nu, yra problema, bet sunku išspręsti, aišku, jie taip greitai. Gauna visą laiką ir turgelį, ir va, čia karoliniški turgelį apsipirkinėjo, man visada duoda čia. Anksčiau būdavo laikyti, kai neduodavo, dabar jau? Dabar visur, tikrai. Anksčiau neduodavo, nu, vienas dalykas nereikalavau, taip jau, žinai, nahališkai, tai kada duoda, kada dabar pastovi, pasiimo čekį. Pasitaiku, kad ir ne. Prašot, kai negauna? Ne visada, tiesiog įprotis gal. O kaip manot? Daugiau, mažiau tokių vietų, kur be čekio dar apsigirdo? Sunku pasakyti, bet dar tikrai yra. Tikrai yra. O jums tai svarbu? Nu, gal nelabai aktualu, bet aš suinteresuota, kad eit viskas į gėrį. Mažiau. Mažiau negu anksčiau. Bet turbūt vis tiek dar yra. Gal autoservisuose, gal kokiuose. Ar kažkur panašiai taip. O jeigu nesiūlo, paprašot? Ne, neparašau iš tikrųjų. Nu, kažkaip tai, liktais, kai nereikia, tai ir neprašau, nes man, nu, tarsi asmeniškai nereikia.